Kokias nuotaikas prieš rungtynės serbių? Nu, kokias nuotaikas gali būti? Eisim kažkiek tai stengsimės, ne kažkiek, o stengsimės kovoti, sužaisti tas varžybas, ko galima garbingiau ir viskas. Nu, čempionatas mums baigėsi, tokios ir nuotaikas. Visi galvojam apie, jau apie ateinantį sezoną visi, per kelias dienas turim prisistatyti klubus, tai va, tokios ir nuotaikas, kaip nuotaikam ir gyvenam. Kaip manai, ar greit pavyks pamiršti tai, kas buvo čia Lenkijoje? Ar greit, tai vis tiek, nepamiršti visiškai neišės, bet šiaip nuvažiuosim į klubus, prasidės kiti rūpesčiai prasidės, pamiršim tą rinktinę ir viskas. Ir, o šiaip tai, kas čia atsitiko, tai tikrai primins, man atrodo, tiek spauda, tiek visi dar ilgus metus. Vieni mes neturim jokių šansų, nieko nesitam su savim, kad vieninteliai tokie esam. Viltiški. Iš viso, reikia padėkoti jiem, kad jie iš viso dar neišvažiavo. Iš karto po Vroclavo, kad jie dar neįsiskirsti, reikia jiem padėkoti. O jeigu jie dar rytoj ateis mūsų palaikyti, tai tik tai didelis ačiū jiems. Ir man atrodo, tais čempionatais tenksimės dar atsidėkoti jiems už palaikymą. Nes manau, tikrai čia apskritai ne visi šitie fanai, bet visi žmonės, man atrodo, Lietuvoje supranta. Ir mumis tikrai fanai palaiko, kas be būtų komanda. O ką mums daryti? Ką siūlo daryti? Ruoštis rimtai, ne, jau mums irgi reikia truputėlį palisėti nuo tos rutinos, nuo visko. Ir sakau, šią savaitę jau turim prisistatyti į komandą, taip kad reikia truputėlį nuo krepšinio jau papalisėti. Mes šį tikrai neišrasim dviračio ir kažko, tai neprisimokinsim jau paskutinę dieną. Ačiū. Kokios mintis buvo? Skaudu yra pralaimėti, skaudu kaip sužaidėm čempionatą, bet ką darysim? Šitą, kaip sakoma, buvo nepasisekęs tas čempionatas mums visiem ir tie reikėsi, bet nu kaip, šitas čempionatas reikia, tikrai buvo mums, nesužaidėm mes prie, kaip sakoma, savo galimybę, kiek mes galėjom, mes tikrai nepademonstravom, ką mes galim, bet dabar jau yra per vėlų ir reikia paprasčiausiai, ką žinau, sunku pasakyti, bet reikia pamėti. Ar pat savo žaidimu esi patenkintas? Savo žaidimu tai aišku nesu patenkintas. Visi galėjome geriau ir visi, kaip čia pasakius, ne, patenkintas nesu, bet ką darysi, visiems reikia į save pažiūrėti ir padaryti išvadas. Ir aišku, tas čempionatas mums buvo nepasisekęs, bet visą vasarą sportavom iš širdies ir stengiamės ir norėjom laimėti, bet paprasčiausiai nesigavo. Tai ko čia rytis, ko čia pyktis, aišku, buvo tų žodžių, kai pralaimė yra nėra smagu to aikštelį būti. Ir iš to vis tiek vyrai visi dėl to čia esate, yra kovingi ir yra kovotojai ir paprasčiausiai būna tų žodžių per varžybas ir taip. Pas mus po varžybų rūbinėse, nebuvo viskas, išlikom viena komanda, išlikom šeima. Ir gyvenime ne visada sekė krepšinis. Krepšinis yra krepšinis, kamuolys aplaukė visko. Bet Vroclavą nenorėtum niekada sugrįžti, gal apskritai Lenkiją? Na, žinot, ką darysi, nu, aišku, po tokio čempionato nesinori grįžti, bet kaip sakiau, krepšinis yra krepšinis, visko būna ir paprasčiausiai mums šitą čempionatą nepasisekė. Ką darysi, aišku, norėčiau padėkoti fanam, tikrai buvo nuostabu jų palaikymas ir gaila, kad mes juos nuvylėm, bet dabar reikia laukti kitų vasarų. Jis dar bandysim, ką jūs? Bandysim tikrai. Ar duosim ar ne, čia žiūrėsim, kaip gausis, bet kad bandysim viską, tai duosim, ką turim ir paskutinės jėgas, kad, kaip sakoma, baigtą čempionatą dar su pergalė, kurios mums tikrai labai reikia. Aišku, mums ta pergalė neišves mūsų į ketvirtfinalį, bet reikia užbaigti iš visų jėgų čempionatą ir viskas.